Taigi, laba diena visiems. Šiandien turim 84 užsiėmimą. Praeitą kartą pradėjome kalbėti apie Vienos kongresą. Šį kartą pratęsime. Pirmiausiai apie taikos sutartį su Prancūzija. Taigi, Napoleono 100 dienų sąjungininkus paskatino sugriežtinti taikos sutarties su Prancūzija sąlygas. Vienos kongreso nutarimu Prancūzijos sienos buvo grąžintas į 1789 m. ribas. Apskritai sienų klausimas buvo išspręstas Prancūzijos naudai. Jei buvo uždėta 700 milijonų aukso frankų kontribucija. Šiaurės rytų departamentai buvo užimti sąjungininkų kariuomenės iki tol, kol Prancūzija išmokės kontribuciją. Prancūzija turėjo atiduoti sąjungininkams ir karo laivyną. Liudvikas XVIII buvo pripažintas Prancūzijos karaliumi, o vyriausybės veiklą turėjo kontroliuoti nuolatos Paryžiuje veikianti keturių sąjunginių valstybių ambasadorių konferencija. Apie Vokietijos sąjungą. Vienos kongrese buvo įtvirtintas 1806 metais Napoleono įvykdytas Šventosios Romos imperijos panaikinimas. Vietoj kelių šimtų Vokietijos valstybėlių pasiliko 34 valstybės ir 4 laisvieji miestai. Tai yra Bremenas, Hamburgas, Liubekas ir Frankfurtas prie Maino. Šios naujai įkurtos valstybės buvo pavadintos Vokietijos sąjunga. Joms buvo suteikta teisė priimti konstitucijas ir įkurti luomo atstovavimo įstaigą. Vokiečių valstybių tarpusavio ginčus turėjo spręsti Frankfurte prie Maino posėdžiavęs sąjunginis Seimas. Vienos kongresas įtvirtino Vokietijos susiskaldymą ir Austrijos dominavimą Vokietijos sąjungoje. Apie teritorinius pokyčius Europoje. 1815 metais, Birželio 9 dieną, Vienos kongresas priėmė baigiamąjį aktą, kuris po Napoleono karų įtvirtino naujas Europos valstybių sienas. Daugiausiai Vienos kongrese laimėjo Austrija, Rusija ir Prūsija. Austrija susigražino beveik visas valdas, kurias buvo praradusi per Napoleono karus. Jai atiteko turtingiausios Italijos sritis, tai yra Lombardija ir Venecija. Italijos teritorija buvo suskaldyta į 8 valstybės ir jose faktiškai šeimininkavo Austrija. Jos įtaka gerokai išaugo ir Vokietijoje. Rusijai atiteko didžioji Varšuvos kunigaikštystės dalis, kuri buvo pavadinta Lenkijos karalystė. Kongresas patvirtino Rusijos teisę valdyti Suomiją ir Besarabiją. Prūsija gavo ekonomiškai labiausiai išsivysčiusią Saksonijos dalį ir nedidelę Varšuvos kunigaikštystės dalį su Poznanės miestu. Jos teritorija dabar sudarė dvi dalys, tarp kurių buvo įsiterpusios kitų vokiečių valstybių valdos. Anglams buvo pripažintos per Napoleono karus užgrobtos Olandijos kolonijos. Pietų Afrikoje Kapo kolonija, Ceilono sala ir kai kurios Ispanijos ir Portugalijos kolonijos. Kontinentinėje Europoje anglai teritorijų negavo. Švedijai buvo perduota Norvegija, kuri anksčiau priklausė Danijai. Pietų Niderlandams, tai yra Belgija, atiteko Olandija. Buvo atkurtas valstybinis Šveicarijos savarankiškumas
garantuotas jos neutralitetas ir respublikoniška tvarka. Sąjungininkai, kur tik įmanoma, restauravo iki revoliucinę santvarką. Dinastinė valdžia buvo atkurta Prancūzijoje, Ispanijoje, Portugalijoje ir Neapolyje. Nugalėtojai siekė užtikrinti taiką Europoje. Apie Šventąją Sąjungą. Napoleono bandymas atkurti savo valdžią Prancūzijoje turėjo nepaprastai didelį poveikį sąjungininkams. Nugalėtojai manė, kad reikia sukurti sąjungą, kuri neleistų Europoje kilti naujiems karams ir revoliucijoms. 1815 metais rugsėjo mėnesį Rusijos, Austrijos ir Prūsijos monarchai Paryžiuje pasirašė aktą dėl monarchų ir tautų šventosios sąjungos sukūrimo. Aktas patvirtino po Napoleono karų susidariusią tvarką Europoje ir garantavo, kad kam nors mėginant ją pažeisti, monarchai vieni kitiems teiks pagalbą ar paramą. Vėliau prie šio susitarimo prisijungė ir kitų Europos valstybių vadovai. Anglijos parlamentas šios sąjungos nepatvirtino, tačiau anglai savo užsienio politiką derino su Šventąja Sąjunga. Šventosios sąjungos atstovai galėjo ginklu kištis į kitų sąjungos valstybių reikalus, jeigu reikėtų ginti kabutėse tautų ramybę ir gerovę, bei saugoti taiką visoje Europoje. Vadinasi, galėjo ginklus lopinti Europoje kilusias revoliucijas. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie taikos sutartį su Prancūzija. Kokios buvo pasirašytos taikos sutarties sąlygos Prancūzijai? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie Vokietijos sąjungą ir teritorinius pokyčius Europoje. Kada Vienos kongresas priėmė baigiamąjį aktą? Kas jame buvo numatyta. Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Trečia, trumpai papasakokite apie Šventąją Sąjungą. Kodėl Rusija, Austrija ir Prūsija įkūrė Šventąją Sąjungą? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.